Multimilijoninėmis aferomis įtariama narkomafijos šulą Britą Jamesą Mulvey sulaikė Lietuvos aro pareigūnai. 40-metis nusikaltėlis pričiuptas viešintis pas lietuvę merginą Kaune. Pas trumpam čia atvykusi įtariamą į Britą rastos dvi neperšaunamos lėmenės, o kitame su juo siejamame bute pareigūnai aptiko pistoletą ir per 100 šovinių. Lietuvos ryto televizijos žiniomis Didžiosios Britanijos pareigūnai Mulvey ieškojo dėl prieš dešimtmetį konfiskuoto kokaino ir kitų narkotikų skirtų Airijai.